Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Sveiki, gerbėmėjai laivybos mylėtojai. Vėjas ir vanduo, taip vadinasi ši paroda. Kaip tik šios dvi stichijos lydi mus visada plaukiant mum atviruose vandenų plotuose su mūsų kateriais ir jachtomis. Šioje parodoje pagrindinis flagmanas ir didžiausias stendą užimantis stendas yra Galeon motorinių jachtų. Kaip tik iš toli mes matome visą jų gamą, čia išeksponuotas 10 pagrindinių jų jachtų modelį. Kaip tik matome jų bendruosius tūrius, kaip jos didėja nuo 31 pėdos iki jų pagrindinio flagmano 78 pėdų jachtos. Jau nuo 1982 metų Galeon jachtų statykla yra vykdanti savo veiklą laivų statykloje ir viena iš daugybės statyklų Lenkijoje, kurių yra įskaitant mažas bene 300, vienintelė kotiruojasi pasaulyje ir užėmė lygią vietą su didžiausiomis ir prestižiškiausiomis jachtų statyklomis pasaulyje. Taigi, dabar einame, apžvelgsime jų visą modelių gamą ir papasakosime apie jas detaliau. Štai kaip pavyzdys klasikinis 37 pėdų ilgio Galeon kateris turi kabiną, skirtingai nuo kajutės yra dideli langai su didžiulė apžvalga. Ūgis vidinės kajutės yra didelis, skirtingai nuo skandinavų, kur kartais mes turime problemą, kad lubos būna pakankamai žemos, daugiau tinkančios jų kraštams, tai Galeono statykloje šitas elementas yra eliminuotas ir padarytas puikiai. Taigi, 370 modelis tapo dar platesnis su vidinė sofa. Duris jau visada įėjimo į lauko užsidaro tvirtai hermetiškai, tai ir nuo vagyšių ir kartu atskiria vidinę ir išorinę erdvę ir jos susilanksto į šoninę pusę. Šoninis stiklas atsiverčia į viršų ir tai tampa viena didžiulė erdvė su kokpitu, su laivo galu, kas yra tikrai labai smagu, poilsiaujant geru oru. Kiti laivai HTS modeliai. Jie yra skirti tiems, kas mėgsta sportišką, energingesnį katerio stilius. Siauri, ilgi langai, atviras galinis denis, milžiniška swim platforma, lauko virtuvėlė su ledo mašina, su kriaukle, daug sofų išorėje keliais lygmenimis išdėstytų, skaidrios durys į apatinius denius suteikia galimybę smagiai dukti energingai kompanijai ir išplaukti į atvirą jūrą. Jau šito dydžio laivai 38 pėdų, jau netgi 33,5 pėdų, jau yra B kategorijos. Ši kategorija, kaip žinia, leidžia plaukioti atviroje jūroje. Didesnis modelis jau turi po apačią esantį garažą, kuriame galime mes laikyti dingo, tai yra nedidelį ribą arba vandens motociklą pramogoms sekliuose vandenyse arba daplaukimui iki kranto. Taigi šitie HTS modeliai yra skirti daugiau dinamiškiems, energingiems, sportiškiems žmonėms, mėgstantiems aktyvų polsį prie vandens. Štai pažiūrėkite, kaip gražiai yra išpildytas šis klasikinis 36 pėdų fly modelis. 36 pėdos yra apie 11 metrų ilgio, 380 metrų pločio kateris. Klasikinis kateris su trim deniais. Viršutinis denis yra fly bridge'as. Jame yra
Antra, vairavimo konsolė, kai geru oru jūs galite užlipti ant stogo ir grėdamiesi aplinkos vaizdais vairuoti katerį. Šalia ir daugybė denginimosi gultų, kur visi sugulę, susėdę, gali dalyvauti su jumis plaukime, taip pat besimėgaudami puikiais vaizdais ir oro, vandens ir vėjo teikiamais malonumais. Išorinis denis kokpitas galimai dengiamas tentu esant uoste arba blogų oru arba užsidarant jį privačiai ir atidarius tas sulankstomas duris, kaip minėjau, jisai padaro vieningą erdvę su vidumi ir išorėje. Einam toliau. 42 modelis, 42 pėdų laivas, tai yra klasikinės motorinės jachtos pavyzdys. Šioje motorinėje jachtoje mes matome milžinišką flybridžą, labai didžiulį. Jame yra ir didelė svetainė, ir be abejo papildoma vairavimo vieta, deginimosi čiužiniai, šaldytuvas ir pilna vertiška, papildoma svetainė, papildomas kambarys, sąlyginai nedideliame name ant vandens. Galinis kokpitas, kaip visada, įrengta didelė maudymosi platforma su hidrauliniu valdymo, ant kurios montuojant vandens motociklą galima jį nuleisti į apačią ir paversti šiek tiek į šoną ir jūs nuplauksite nuo jo lengvai ir be jokių papildomų pastangų. Galinės L formos sofa išvažiuoja atgal, sudarydama dar didesnį kokpito vietos erdvę ir taip pat pakankamai naudingas techninis sprendimas. Štai mes pagaliau priėjome prie pagrindinių Galeon motorinių jachtų. Štai garsusis 500 modelis. 2015 metais Galeon statykla debiutavo su savo 50 pėdų dydžių laivu. Joje buvo įgyvendinti trys pagrindiniai techniniai elementai. Tai yra galinė rotation sofa, kuri sukasi ratu ir jūs galite nukreipti savo sėdėjimo buvimo vietą į vidinę pusę arba apsukti į maudymosi denį. Ir gale yra atverčiamas barbekiu su vieta jūsų pasisėdėjimais, vakariniais maisto gaminimais, čilinimu ir taip pat puikiu laiku ant vandens. Ypatybė šio modelio ir dėl ko jis buvo toks sėkmingas, laimėjo daugybę nominacijų ir apdovanojimų įvairiose jachtų parodose ir žurnalų apklausose, yra ta, kad šoniniai šio laivo deniai atsiverčia į šonus ir vietoj 4,50 pločio jūs gaunate 6 metrų pločio laivą su atidaromais šoniniais langais. Vienoje pusėje persivertus sėdinės atlošus jūs turite šezlongus degintis ir žiūrėti į tą pusę. Kitoj pusėje prie lauko baro virtuvėlės išlenda baro kėdės ir jūs sėdite prie virtuvėlės. Ir čia besimaudydami jūs maudytis į kairę, į galą ir į dešinę. Su 6 metrų pločio kateriu tokią plotį jūs galite rasti tik 70-80 ilgo moto jachtose, iš kurias jums teks pakloti kokius 3-4 milijonus eurų, tačiau netgi mažesnio biudžeto jachtos kaip 50 jau suteikia tokią galimybę. Trečia inovatyvi technologija įgyvendinta šioje modernioje motorinėje jachtoje yra priekinis kokpitas. Denis, kurioje yra 3 sofos, priekinė ir 2 šoninės, nedideliam žmonių skaičiui sudarytos susėsti su nedidelė erdvė per vidurį. Tačiau automatinio valdymo būdu išvažiuoja jos į šonus ir sudaro galimybę susėsti netgi 10 žmonių vakare priekinėme laivo kokpite. Kadangi ši motojachta buvo labai sėkminga, šiais metais pasirodė naujasis modelis Galeon
460 fly arba skydeck. Ką reiškia fly, ką reiškia skydeck? Fly tai tada, kai mes turime milžinišką viršutinį denį. Skydeck, kai yra viršutinis denis padalintas į dvi dalis. Tai yra galinėje dalyje mes turime šitą viršutinį denį, o priekinė dalis yra milžiniškas liukas su natūraliu stiklu skydeck, turintis vaizdą į viršų. Ir jūsų vidinė erdvė tampa dar šviesesnė, dar gražesnė. Taigi naujajame 460 modelyje mes vėlgi turim atverčiamus bortus, galinę rotation sofą ir priekinį savaime automatiškai išvažiuojančias aftdeck sofas. Taigi šitie modeliai tapo labai populiarūs ir užkariauja visi daugiau ir daugiau jachtų mylėtojų širdžių. O štai pagaliau mes prieiname prie didžiausios Galeon moto jachtos, tai 780 Crystal. Joje yra įkūnytos visos geriausios Galeon jachtų technologijos ir Anglijos dizainerių studija Tony Castro pasistengė, kad šios jachtos tiek išorė, tiek vidus atitiktų naujausias, gražiausias dizaino estetikos tendencijas ir puikiai išsiskirtų iš visų jachtų įvairiose pasaulio uostuose. Dabar kitose ateinančiose laivybos rubrikose mes pakeliausim po kiekvieną iš šių jachtų atskirai ir papasakosime, pažiūrėsime, apčiupinėsime, kaip jos yra sukurtos, padarytos ir kaip atrodo jos viduje. Taigi, tiek šios dienos Galeon jachtų modelių review ir aš kaip visada atsisveikindamas jums sakau smagaus plaukėjimo. Šiandien kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.